Kaip gerai, kad nemėgi, paklausyk, kokį sugalvojau. Stačiai susapnavau, kaip Gediminas koks. Žia, delfinai pelėkautose. Kodėl pelėkautose? Būtent, delfinas net norėdamas nepaklius į pelėkautus. Tame visa mintis, supranti? Aha. Tik aha, aš čia skubu pasidalinti atradimo džiaugsmų su draugu, o jis tik aha, ha, košmaras. Aha. Kas tau dar aha? Sapnavau košmarą. Na, žinai, jeigu aš jo gaila, tavo geriausias draugas, tau košmaras, tai kas tada tau bus blogiausias? Aš tikrai sapnavau košmarą. O tu siaubiaku mažiau žiūrėk prieš miegą. Ate! Žadinau tave su to delfinu pelėkautose, nieko gero tas pavadinimas, žinai. Atrodo ir susapnavau ir viską kažkaip taip, kaip Gediminas ko. O gal žiūrėk geriau pelė pelėkautose? Na, anas taigi neblogas buvo. Ką tu išmanai? Klausyk, ką tu darai, kai tave kankina košmarai? O, geras pavadinimas. Ką tu darai, kai kankina košmarai? Reikia užsirašyti, čia gali būti kokie nors filmai. Aš rimtai, ką tu darai? Mesgu! Andrius Mamontovas ilgai be kino netvėrė. Šį kartą mūsų kartos herojus sutiko suvaidinti ne bet ką, o savęs vertą personažą. Mažąjį princą. Filme Mažasis princas su dideliu... Liežuvis neapsiverčia pasakyti su kom. Puikiai suprantate mane, mažvaikiai supisti jūs. Šikniai šiauda dušiai. Čia su jumis buvau aš. Išaušo dar viena diena. Norėčiau ir aš taip sirgti. Sakykite, gerbiamas poete, o kas jums yra šiuolaikinis žmogus? O pavyzdžiui, jis. Visiškai pilkas, monokromiškas, nuobodus, neišraiškingas žmogelis.
Jis nemato šviesos, jis nejaučia aistros. Jis bijo savo viršininkės. Jo niekas nemyli. Jis pats bijo mylėti. O jis bijo gražių moterų, nes galvoja, kur jau ten jam tokia. O jo darbas nuobodesnis už laisvalą iki siaubekus. Mes gimė kiniškom lasdelėm ir onanizmą. Ir jis ne vienas toks, jų daugybė. Tai didinga draugija. Bet jie vienas apie kitą nieko nežino. Jie kaip paštetas, pilki, neskanus. Negražus trečia rūšiai. Nes kartais esi, kaip atrodai. Ir ką valgai, ar ne, paštetuk? Na, bet kodėl jūs toks drastiškas? Juk jūs žmogaus tai nepažįstat? Nepažįstu ir nenoriu. O šį verbalinį proveržį laikykit naujausių mano eilė. Ekspromptų. Ir mane įkvėpė šitas žmogus. Na, paimkit stambių planų. Jis mano mūza. Ir įsidėmėkit. Pašteto brolyje. Darai duris. Žinau, ką esi. Bulvių reikia? Labas rytas. Ne, ačiū, aš praeitą savaitę pirkau, dar turiu. Tai ką tu ėdi? Paštetą ėdi? Jukau, paimk bulvytės. Aš praeitą savaitę pirkau ir už praeitą pirkau. Aš... Atsargas, kaupt reikia. Atsargas. Aš nemėgstu bulvių. O ką mėgsti? Paštetą? Daru tarp iš karto paštetą. Jokauju. Bulvytės, paimk. Išsikrausti maišiuką, aš jį kaimynų, paruoš 15 litukų. Paskubiu. Nu tą patį praplikusi, kur niekad į akis nežiūri. Tu truputėlį palauk, gerai? Nu, paštetuk. Tai kas tave filmuotis pakvietė? Ne, tai tu nesijaudink. O ką tu čia veiki? Tai tu irgi menininkas. Bulvės ir krištolas, klausyk, avangardas. Čia kaip apie mane. Aš pavyzdžiui esu krištolinė taurė, o jie visi pilkos bulvės. Supranti? Nu nekalba. Tai prakaituoja, kaip arklys. Jo, susiskambinau šiandien 6 valandą, einu į tą castingą. Jo, kur pagal skelbimą. Jokauju, ne. Paim bulvių. Kitą savaitę vešiu morkų. Ačiū, nereikia. Ką nereikia? Tau labai reikia morkų. Morka tu.
Palauk. Galiai. Šluota? Šitas gėlis nekvėpė. Aš būčiau užuodęs, man vaslė kažkaip paštrėjus. Ką? Tavo palatoje dulkinasi studentai? Va čia? Tai baisu? Nebaisu? Tu kaifavai, tau patiko? Aš pasakysiu gydytojui, kad daugiau čia tų orgijų nebūtų. Sveiki, gydytojau. Kaip jūs? Ką sakot? Aš per stiklą jūsų negirdžiu. Tie studentai. Kokie studentai? Jie čia santykiavo. Jūs gerite tas tabletės, kurias aš jums rekomendavau? Geriau. Nebegerkite. Gerai. Ne, vis dėlto gerkite. Gerkite, kurį laiką pagerkite ir paskui nustokite. Gerai. Aš jums savansą atnešiau. Už senelio priežiūrą. Tai sumokėkite kasoje? Palaukite. Aš pasinešiu. Jūs nesirūpinkite. Viską padarysiu aš. Seneliu, viskas bus gerai. Kągi, ilsėkitės. Ačiū, gydytojau. Aš daktaras. Daktare. Aš esu vilkolakis.